įmanoma. Tu prasme, tikrai visiems įmanoma kažką pasiekti. Mhm. Ir tam tikrais atvejais pakeisti darbą yra tiesiog kaip, nu, pagaliau, nežinau, išsprokti pumpurui. Stengiuosi uždirbti ne daugiau, o stengiuosi išleisti mažiau. Geri dalykai, jie nevyksta, jeigu mes kažko nepaukojom, ar ne? Ir stengiamės savo toj dabartį, kiekvienoj dienoj irgi kuo minimalistiškiau gyventi, nes tada daugiau galvoje yra tvarkos. Ir labai svarbu yra tas pats kertinis momentas, tai iš pradžių išmokti gyventi su to, ką aš turiu šiandien, ir gal netgi su trupučiu mažiau, nes man nebūtinai visko reikia. Ką susiplanuojam, tą padarom, ką paliekam fantazijai ir interpretacijai, dažniausiai nepadarom per visą savaitę. Taip, aš noriu būti kiečiausia moterų treneris šitam sporto klube, aš noriu, kad žinotų tai. Vau, wow, čia tai įkvėpimas. Sveiki, šiandien svečiuose studijoje Justa Kičia, asmeninė trenerė, energinga ir veikli moteris, kuri gali įkvėpti tave pamilti sportą, sveiką mitybą ir padės tau atskleisti visą savo potencialą. Koks buvo Justos kelias, kas ją įkvėpė ir suteikė energijos? Na ir žinoma, šiek tiek apie neįtikėtinus karjeros pokyčius. Nuo chemijos iki pilnos grupinių treniruočių salės, įdomaus klausimo. Sveiki! Šiandieną ryte, šeštadienio rytą, nuostabų šeštadienio rytą, kai filmuojam, turiu savo asmeninį įkvėpimą. Pasikvietusi viešnę, į kurią kreipiausi kaip pas asmeninę trenerę. Nes tu man esi top trenerė ir įkvėpimas. Tai šiandien noriu pakalbinti jūs Takyčią. Ir kaip jai sekasi atrasti tiek laiko paroj ir padaryti visą tai, ką jinai daro. Tai labas jūs. Labas. Gražus kaip, rytas. Taip. Tikrai nuostabus rytas, tikras pavasaris. Tai jau paminėjau, kad man tu esi, wow, tu esi unikali, įkvepianti ir kaip pirmą kartą pas tave kreipiausi, kad sudėliotų man discipliną, tikrai netikėjau, kad man pavyks. Nes aš iš tų, kur žinai, kaip čia numuilinti, kaip čia, nu, ta prasme, sudėtinga pakankamai, ar ne, yra su sportu, tai labai padėjo, kai sekiau tave ir mačiau tavo tą tokią rutiną, kiek tu skiri laiko, kiek dedi, tai papasakok truputėlį. Kaip atrodo tavo diena? Kaip... Mano diena, aš iš pradžių noriu tave pagirti, grįždama į tavo pirmą frazę, nes šiaip turėti gerą kažkokį įkvėpimą, tinkamus įrankius, tarkim, ten pasitelkti kažkokius motivatorius, gerus trenerius ir taip toliau visada galima. Bet tai yra paslaugos, kurios gali tiek nusipirkti kiekvienas, tiek sutikti kiekvienas. Prasme, tikrai viskas įmanoma. Ir internetas pilnas visų šitų priemonių taip pat. Bet svarbiausia yra žmogaus charakteris ir tai, ką mes patys padarom, kiek mes turim valios, kiek galim laikytis režimo, kiek galim savim iš vidaus tikėti, kiek turim užsispyrimo ar panašiai, tiek mum ir pavyksta tuos tikslus pasiekti. Taip, čia gal reikalinga ir griežta ranka. Gal kartais, bet vėlgi turi save pažinot, žinot, kad man reikia tos griežtos rankos. Tai viskas gerai. Ir ta prasme, labai džiaugiuosi, kad tau tada irgi pavyko. Ir, nu, aš manau, kad tu turi savim labai džiaugtis. Taip, didžiuojant. Ir jo, atrasti, kaip save paglostyti, kaip katina. Ir tai irgi labai skatina žmogų, kai žinai, kad kažką padarėjo ir savim gali džiaugtis labai. Tai va, tai aš panašiai gyvenu irgi. Kaip ir savo sportininkam, taip ir savo taikau tas pačias taisyklės ir išimtis iš jų, nes išimtis visada gyvenime turi būti, todėl kad mes nesam robotai ir kuo šiaip žmogus yra lankstesnis gyvenime, tuo jis yra išmanesnis ir tuo jis yra atsparesnis, kuo mes daugiau riboti ir kampuoti, tuo mums yra gyventi sunkiau, tai panašiai šiaip yra ir su režimu. Būna gyvenime kažkokie challenge'ai, būna laikas susikaupti, būna laikas atsipalaiduot. Ir abiejų dalykų žmogui labai reikia, aš manau. Taip. O tau pačiai, ar tau reikia vat, griežtos rankos iš šono, ar tu pati savo viduje sugebi savo pasakyti, kad ne, dabar taip reikia? Šiaip aš turiu viduje tą kareivį tokį savo labai rimtą. Aišku, iš šono man irgi labai daug motivacijos reikia.
emocinio palaikymo, šiltumo, meilės, suporto, komandos, geros terpės, kad mano kareivis gerai funkcionuotų, man irgi labai reikia asmeniškai. Mm-hmm. Bet iš charakterio pusės, tai aš tą tokį tough candy tikrai turiu savy. Galiu save priversti bet ką padaryti. Nors ir labai save myliu. Bet tikrai galiu. Kai būna kažkoks rimtas tikslas, taip toliau tikrai labai susikaupiu. Aš manau, kad ir ant savęs esu patikrinus, kad tai, ką pasieki pats savo rankomis, savo valia ir taip toliau, po to labai vertini vėliau, kada daug visokių pagalbų iš šono prašai, tada galbūt jautiesi smulkiausią datalę, mm-hmm. tuomet tiksle pasiekus jį ir ne taip jau didžiuojasi, bet aš manau, kad mes visi galim tą išsiugdyti ir įmanoma, tu prasme tikrai visiems įmanoma kažką pasiekti. Galbūt reikia pasirinkti mažesnį tikslą kai kuriam, negu kad užsibrėžia. Pradėti nuo kažkokių mažesnių dalykų. Nusipiešti realų vaizdą irgi yra labai svarbu. Prasme, nesusikurti tokių kažkokių tikslų, kurie yra šiek tiek 50 žingsnių į priekį. Susikurti tikslą, kuris yra 5 žingsnių į priekį. Nepradėti nuo kažko wow, nes esi dar ne wow. Pradėti nuo kažko truputį lengvesnio ir po biškį bildinti save. Taip. Aš pati tą patį ant savęs dariau. Patikrinta tikrai viskas taip geriausiai vyksta. Šiaip labai faina ta mintis, kad pasakai, kad nu, vis dėlto mes patys turim labai daug iš savęs įdėti, kad pasiektume tą rezultatą ir tada jį įvertintume versus, kai labai daug žmonių padeda aplinkui ir tada, nes pavyzdžiui, aš ir pati sportavau, ar tarsi atrodo, čia gal truputį nepavalgysi, čia gal kokią, nežinau, stebuklingą piliulę rasi, kol nesusėm ir pakavau, nu, tai fuck, man reikia padaryti to, ką aš noriu padaryti ir tada, kiek, 5-6 dienas per savaitę sportuodavau, kol dabar priėjau prie to, kad nu, nesvarbu, galiu valgyti viską ir aš esu patenkinta ir man va, tas rezultatas, jisai, aš vertinu ir suprantu, kad aš nebenoriu jo sugadinti. Taip. Bet buvo tikrai žiauriai sunku. Ir čia tikriausiai nu, su viskuo ir su finansais lygiai tas pats. Kai tu nori pradėti taupyti ir va dabar išsikeli tikslą ir ne, kad aš noriu ten per metus 10 tūkstančių eurų staupyti. Tai jeigu aš anksčiau nebuvau sutaupiusi ten 500, tai faktas ar ne, kad tikriausiai nepavyks. Taip. Tai tiesiog po mažą žingsnelį sekti ir sporte, ir finansuose, ir sveikatoje tikriausiai, nes tu ir labai sveikai maitinies, ar ne, ir Stengiuosi. tai jo, tas, aišku, irgi yra įkvėpimas, nes kai tu, žinai, galvoji, ar čia renkiesi vieną bandelę, ar geriau dabar sveikai pavalgysi ir bandelę tada kažkada, nežinau, savaitės gale. Taip. Kiek leidės šiaip savo pasilepin? Dabar, kai nesiruošiu varžybom, tai iš tikrųjų gyvenu, kaip visi žmonės, labai griežtai, super griežtai 5 dienas. Ir tikrai režime, va dabar po šitos laidos irgi eisim su draugais papietauti, ten tikrai nesinešu svarstyklių ir nebraukiu į šoną kažkokių produktų lėkštėj. Tikrai suvalgom visokių ir tų patiekalų, taip toliau. Gal aš tiesiog vengiu tų tokio visokio junk foodo ir man tiesiog gaila. Kartais, aišku, tikrai būna variantų, kada ir šeimynoje, ir aš pati ir nori, ir suvalgai, ir tikrai Ir neteisiu savęs dėl to jokių būdu, bet man tiesiog atrodo, kad tai nėra prizas už nieką. Tai daugiau yra tokia kaip bausmė savo kūnui, kuris super fainai stengiasi ir elgiasi 5 dienas ir po to tu jam sakai, nu va dabar viską, ko stengiasi, tai čekšt pusę su šito šlamštu suvalgyti, nukirpsim. Jo, tai va čia ir mes turėjom savaitės pradžioje gydyti endokrinologę Ievą Auglytę, tai kalbėjom, kad iš tikrųjų tas yra dabar, mes gyvenam tokiuose laikuose, kai tu pasakai, kad tu nevalgai junk food ir tu valgai sveiką maistą ir tau sako, nu tai tu dietinėsi. Bet ne, mes nu, turim sveikai valgyti, kad tai yra normalu, versus, kad žinai, aš valgau didžią laiko dalį junk foodą ir paskui ten pavalgau sveikai ir jau vadinasi, aš laikausi dietos. Ne. Be abejonės, manau, kad labai svarbu visada ir terpė, kurioje mes esam. Prasme, čia vėl kalbam apie tokius labai vietinius aiškius dalykus, ar ne, ką aš valgau, kas mano lėkštėjai, ką man sako, ką kas galvoja, mano draugas šalis sėdintis ir ką man šneka kolega, bet iš tikrųjų pakilus į viršų globaliai mes iš tikrųjų kalbam apie žmogaus charakterį ir valią, kaip jisai dėliojasi savo gyvenimo būdą ir apie žmogaus aplinką, prasme, kokiai tu aplinkoje esi
Ir tarp ko tu esi, tikrai viską gyvenime keičia. Prasme, aš turėjau etapą gyvenime, kur visiškai kitokioje aplinkoje aš buvau. Ir man atrodė labai okei taip gyventi, taip valgyti, taip elgtis, taip kalbėti, tą daryti, to nedaryti. Dabar atrodo, dieve mano, ta prasme, kaip aš tada taip galėjau jaustis. Jo. O tiesiog aplinkui visi draugai taip gyveno, visi žmonės, su kuriais bendrauju, taip gyveno ir tai buvo new okay. Tai. O tai kur įvyko va, tada tas pokytis? Nes girdžiu sakai, kad buvo vienaip, ar ne, ir tada kažkas nutiko ir switchinai, ir pradėjai gyventi kitaip. Kaip įvyko tas pokytis? Čia gal toks asmeninis buvo įvykis gyvenime, kuris labai jautriai mane paveikė. Tokia buvo istorija viena, kuri baigėsi ir tada visas gyvenimas labai kardinaliai keitėsi mano. Ir tuo pačiu metu aš kažkaip atsisukau ir į savo sveikatą, ir į savo vaizdelį. Viską viename ir tada viskas pradėjo po truputį keistis. Nes man atrodė, kad man viskas gerai, aš savęs iš šono nemačiau. Mm-hmm. Ir man atrodė, kad nu, aš visai sveika, aš visai gerai atrodau. Taip. O po to vieną dieną aš tiesiog pasisvėriau ir pažiūrėjau į veidrodį ir galvoju, ne, čia ne, aš tikrai negali būti, kad čia viskas taip pat per kelis metus pasikeitė. Nes tiesiog aš tam tikrame etape gyvenime nesportavau 4 metus. Mm-hmm. 4. Nesportavau po mokyklos. Ir nesveikai valgiau, dirbau klube, barmene ir labai sunkiai studijavau. Sunkiai tai reiškia, kad ir sunkiai mokiausi ir prasimokydavau pro šoną, nes buvo ir darbo, ir studijų. Tai tokia realybė buvo tuo metu gyvenimo ir tikrai linksmas gyvenimėlis buvo ir po tų metų viskas pasikeitė kardinaliai. Prasme. Mm-hmm. Buvo padarytos visos klaidos greičiausiai įmanomas ir po to viską reikėjo grįžinti atgal. Taip. Tai va, tai kai parūpo viskas... Tada atėjo to mintis. Čiagi labai lengva, nu tai ką čia, kelis kartus į sporto klubą nueisi, pagalvosi, ką dedi į burną maisto atžvilgiu, vandens ten kažkokio reikia gerti, pamiegoti, nu tai čia greitai susitvarkys. Ir tada ateina savirealizacija tokia, kad po pirmos treniruotės tu, pors mane iškvėpuoji, esi paskutinis, prasčiausias sportininkas visoje grupėje. Taip, o tau svarbu būti, ar ne, top. Taip, aš esu labai kompetitiv žmogus ir aš tikrai su mielu noru gyvenime pirma. Taip. Taip yra, toks charakteris, bet tą momentą aš buvau nei pirma, nei antra, nei penkta, nei 15. Ir sporto klubo persirengimo kambarį irgi tu pamatai kokie žmonės, kokia jų nuotaika, kaip jie jaučiasi, žiūrėjai gerai po tos treniruotės, koks vaibas yra geras. O tu jautiesi toks loser. Ir galvoju, tai čia greitai susitvarkys, bet viskas buvo dar lėčiau. Bet aš užsikabinau vėl atgal ant sporto. Ir aš pagalvojau, ne, va dabar aš nepaleisiu, kol aš padarysiu taip, kad man bus žiūrėjai cool. Ir aš grįžau ne tik į sportą, bet tada ir persimečiau nuo tų metinių chemijos studijų, visai į sportą nuėjau. Ir išsilaikiau licenziją trenerės ir pradėjau vest treniruotas. Taip, tai ant tiek užsikabinai norėdama vat, pasikeis, ar ne, kad galiausiai išėjai ir pasidarai pagrindinį taip, darbą, profesiją taip. Tavo. Nes sportas visada gyvenime buvo ir mokyklos laikais, ir ten bėgimai įvairūs, ir visos sportos formos man buvo žiauriai malonios. Ir visada mėgau kūno kultūrą, kaip nedaugelis merginų gal. Bet tuo metu, kai pradėjau studijuoti chemiją, viskas baigėsi. Jo. Veiktas, čia kokių įdomių faktų, aš dabar man žodžiu. Jo, šiaip man kartais baisu išduočiu tas dalis gyvenimo. Veiktas, geras. Okei, okay. Tai tas, aš taip įsivaizduoju, kad vis tiek buvo kažkoks kertinis, ar ne, labai sudėtingas pokytis, nes čia iš chemijos į sportą. Kaip, ar tu dvejoji tuo metu, nes... Man vat įdomu tą ištraukti, nes vienas iš tikslų viso šito pokalbio yra padėti įkvėpti ne tik moteris, mm-hmm. bet ir vyrus, nors dabar vat viskas suplanuot pas mane yra su moterim, kad daugiau būtų tos komunikacijos, tiesiog taip. Padėti suprasti, kad mes viduj žinom savo teisingus pasirinkimus, galim daryti kažkokį didelį pokytį, bet labai dažnai vat remiamės aplinkinių nuomonę ir tada sustabdom mm-hmm. savi ir nedarom, nes nu gal čia neteisingai, gal vat tavo atveju, gal geriau aš chemiją mokysiuos, gal taip. Daugiau perspektyvų, taip. Bet ne, aš žinau, ko aš noriu, aš einu į sportą ir vat. Ar turėjai palaikymo, kaip patas
atrodė momentas? Šiaip manau, daugelis žmonių tam tikrą dalyką, tarkim, studijas renkasi tikrai dėl darbo galimybių arba kažkas iš šeimos pastumėjo į tą sritį. Mano tėvai tikrai irgi laimino mano stojimus į chemiją, todėl kad tuo metu tai atrodė tikrai be galo perspektyvų, darbo vietų daug, uždarbis tikrai bus geras ir panašiai. Ir šiaip tikrai viskas ir yra gerai šiuo metu su chemija, kas susiję ir panašiai. Ir pažiūrėjus, tarkim, į trenerio perspektyvas tuo metu, ypač iš mokyklos provincijai, kurią aš baigiau, tai tikrai ten fizrukas, nieko neuždirba gyvenime ir taip toliau. Ir per keletą metų tai labai ryškiai pasikeitė. Ypač Vilniuje, čia daug sporto klubų susikūrė, grupinės treniruotės, atsirado daugybė ir trenerių, ir asmeninės treniruotės, nebe kažkoksai keistas dalykas pasidarė. Ir pasikeitė pati ta specialybė. Pati tas amatas pasikeitė labai stipriai. Ir toje vietoje, kai aš tikrai studijavau ir dirbau chemijos srityje ir tikrai gerai uždirbau, tuo metu viskas atrodė ok. Ir aš supratau, kad ir treneriai lygiai taip pat gali puikiai gyventi ir uždirbti ir taip toliau. Ir aš tada pradėjau lyginti vieną dalyką, kurį tikriausiai visiems palinkėčiau pasitikrinti, tai yra, kur aš gerai jaučiuosi, prasme, kokios mano charakterio savybės geriausiai tinka, kur, ta prasme, ar aš esu judrus, ar aš esu gyvas, aš gerai jaučiuosi, pavyzdžiui, laboratorijoje, kaip pelytė su halatu ir dirbanti prie žiauriai sunkaus, emociškai įtemto, griežto darbo, kur tu dirbi kaip kareivis, irgi turi viską atlikti tiksliai, pamatuoti tiksliai, atlikti tiksliai. Kas yra irgi kažkiek panašu gal su sportu, yra sistema ir tu turi būtinai tą sistemą keliauti, ją labai gerai išmanyti, suvokti, kad nepadarytum klaidų. Ir tada yra toksai ekstravertiškas būdas. Ar aš gerai tarp žmonių jaučiuosi, netyloj, o tarp muzikos, tarp vaibo, gazo, tokio visiško ir taip toliau. Ir aš supratau, kad mano charakterio savybės pradeda geriau jaustis toje kitoje aplinkoje. Ir tam tikrais atvejais pakeisti darbą yra tiesiog kaip, nu, pagaliau, nežinau, išsprogti pumpurui. Ir atrasti save, kad tu tikrai gali kažkur daug geriau jaustis. Taip. Jo, nebijoti pripažinti, kad galbūt, žinai, čia ta vieta, kur tu padarai pirmą pasirinkimą, nu, jinai gali keistis, ar ne? Galiu suprasti, kad ir tai, va, dažnai žmonės sako, tu ir nesigaili to laiko. Nu ne, tai buvo pamoka, tai buvo tuo metu, kai tu augai ir tu pamatėjai, kad galbūt kita tau terpė padės iš tikrųjų, žinai, gyventi tą gyvenimą, kurį tu nori. Taip. Tai tada, kai išėjai iš, čia kaip suprantu, buvo stabilus darbas, ar ne, ir tada išėjai dirbti ant savęs, ar išėjai dirbti samdomam darbe? Kaip tuo metu dar buvo madoje įdarbinti trenerius, po to viskas labai stipriai pasikeitė, manau, daugelyje sričių šiuo metu yra pasikeitę viskas, ir žmonės daugiau dirba su verslo liūdimu arba individualia veikla, ir juos jie, ta prasme, jau kaip ir samdomas darbuotojas nebėra tam tikroms įmonėms, aš manau, daug kur taip yra. Gal ne vien sporto sektoriai. Tai tuo metu aš dirbau pagal darbo sutartį, turėjau tam tikrą kiekį treniruočių, atvesti, kaip čia sakyt, pravesti taip žmonėms sporto klubui. Ir viskas. Tai buvo mano daily basis. Po to viskas pasikeitė. Po to treneriai visi po truputį jau perėjo prie individualios veiklos. Prie tokio kaip asmeninio brendo tada, ar ne? Tikriausiai pradėjai po truputėlį eiti, kad nu, kaip va, tas kelias atrodė, kad vis dėlto, žinai, dirbi ir samdomam darbe ir vėliau jau išeini dirbti kaip ir ant savęs. Kaip gauti tų klientų, kaip jų prisitraukti? Kaip va, social media? Kaip šiaip atsirado? Labai, jo, tada prasidėjo tik tas social media boomas, prasidėjo Instagramas, čia tuo metu, kai, ta prasme, ir aš jau vedžiau treniruotes. Ir tada tai pasidarė didelis, labai stiprus įrankis ir kas mokėjo užmesti kabliuką laiku vietoj ir tinkamai, tikrai galėjo pasinaudoti šitų. Dabar gal, pavyzdžiui, jau yra sunkiau netgi, nes tos pasiūlos yra tiek jau. Taip. Ir ji visur, ta prasme, tu pradedi jau toks smauktis nuo visų tų pasiūlymų ir galvoji, gal man tada nieko nereikia. O tada buvo viskas kaip ir spicy, jeigu tu pamatei kažką, tau pasidarė įdomu. Ir aš tada irgi buvau labai versli moteris, galvoju, kaip man prisitrauktų klientų ten žiauriai daug. Nes man reikėjo tą savo tokį garbėtroškos, tą tokį užpildyti,
norą, kad pas mane va, daug tų žmonių ateina. Mano mm-hmm. treniruotės pilnos, aš noriu būti super gera trenerė. Top. Taip, ne, aš noriu tačiam... būti kiečiausia moterų trenerė šitam sporto klube, aš noriu, kad žinotų tai. Vau, wow, čia tai įkvėpimas. Ir man buvo žiauriai tai svarbu. Aš norėjau, kad žmonės išeitų iš treniruotės ir sakytų, wow, amazing. Ir man pačiai buvo žiauriai smagu dirbti. Aš lydydavausi iš ten malonumo tose treniruotėse, galėdavau varyt kaip robotas krizė visiškai women iki, nežinau, 9 vakaro, jeigu reikdavo. Taip. Po laboratorijos darbų. Da, čia dar čia vakare po laboratorijos. Oh tada nebuvo dar šeimos, taip toliau, taip. Tai visas gyvenimas nuo ryto iki vakaro buvo tik man, tai va, taip pagyvenau. O po to, aišku, jau tik tai treneriaut pradėjau. Tai va. Ir tuo metu aš paleidau Facebook'e grupę, kurioje aš pasiūliau patarti moterims, kaip maitintis sveikiau. Paprasti dalykai. Prasme, tai, ką aš pati žinojau ir ko taip. Žmogus galbūt nežino, kuris niekada nėra domėsis, kaip reiktų maitintis, kaip reiktų prižiūrėti savo kūną, kaip reiktų galbūt kažkokių kilogramų numesti arba kažkaip pasiekti sveikatingesnio gyvenimo. Ir aš į tą grupę ten pririnkau krūvas moterų, tikrai labai daug. Ir tas moteris aš paskatinau ateiti ir sportuoti. Štai yra nemokama informacija apie maistą, štai galėtų taip atrodyti jūsų dienos meniu, kokia yra pilnavertiško maisto, kaip atrodo lėkštė pilnavertiško maisto, ko reiktų vengti vakare valgyti, jeigu jūs norit, pavyzdžiui, numesti svorio. Ir visą tą informaciją aš padėjau nemokamai ir pasiūliau toms moterims, o jeigu norit, galiu dar ir pasportuoti. Pavyzdžiui, jeigu 3 kartus per savaitę ateitumėt į mano treniruotas, tame sporto klube, toje vietoje, jūs dar išdegintumėt ir pakankamai daug kalorijų ir pasiektumėt dar daugiau visur, kur gyvenime, nes sportas įneša greičio, tankio, gėrio, spalvų visam gyvenimui, ne vien kūnui. Ir tada tos moterys pradėjo eiti ir dabar būdavo, pavyzdžiui, iš pradžių ten 10% grupėje moterų iš tos grupės, po to 20 tam tikrų laikų pasidarė jau 50-60% ir aš tada atskyriau ir padariau tai projektu. Sulieknėk per 10 savaičių. Taip, tu nemažai šiaip turi tokių, ar ne, jo. Periodiškai ir taip pasidarė amazing dalykas. Pats pati pradžia, startas, tikrai aš pati ten nesugalvojau viso to, Amerikoje ten 5 ryto dar tamsoj, su viršsvoriu žmonės varo, stumia padangas, metas svorį ir taip toliau, tie modeliai visur pasaulyje seniausiai vyksta ir taip toliau. Taip. Ir tiesiog tą įkvėpimą reikėjo iš to tik pasimti ir pradaryti kažką panašaus Lietuvoje. Pritaikyti. Jo, nes jeigu įveikia kitose pasaulio šalyse ir ne, tai gali būti tas, kuris atneša čia, pristato, taip. Adaptuoja. Įkvėpimo rasti galima šiaip visur. Taip. Tai vat, ir tada ir tada atsiranda tas fainas dalykas, kada tu kažką gerai darai, gerai išmanai, tu tampi svarbio asetų bendruomeniai. Ir gali savim labiau pasitikėti ir tai vat viso gyvenimo ir buvo mano tikslas. Kažką daryti labai gerai, kad galėtum atsipalaiduot dėl tam tikrų dalykų, kurie galbūt suteikia saugumo mums gyvenime. Tarkim, pinigai, karjera, dar kažkokie dalykai tokio esminiai. Taip. Tai vat paminėjai apie pinigus, ar ne, paminėjai. Tai... O čia klausimas, kadangi su tavim kalbant, ar ne visur, aišku, kad tu turi tą sistemą, tu mėgsti turėti aiškumą. Ar tu turi savo asmeninių finansus kažkokią valdymo sistemą? Ką tu darai? Ar papasakai? Mhm. Iš tikrųjų, aš stengiuosi uždirbti ne daugiau, o stengiuosi išleisti mažiau. Ir tą stengiuosi daryti okay. visą gyvenimą. Taip. Mano gyvenimo tikslas niekada nebuvo ir nebus uždirbti kuo daugiau. Man atrodo, kad žmonės, kurie nori gyventi geriau, uždirbti daugiau, kažką tai gyventi kitaip, ypač žiūri, kaip gyvena kiti žmonės ir nori to siekia to, vėjasi tą morką, kuri visada priešais ant pagaliuko ir niekada nertėja. Aš manau, kad žmogui reikia į mano asmeninę nuomonę jaustis gerai, taip, kaip jis gyvena tą momentą ir stengtis utilizuoti visus nereikalingas išlaidas, iš šonus visus dalykus
Ir pirmiausia, tada, kai ta ramybė jau atsiranda, tada galima kažką jau stengtis ir į priekį daryti daugiau. Jo, čia labai gerai, žinai, paminėjai tą vieną iš tokio kaip net biudžetavimo taisyklių, ne tiesiog tiek, kiek tu uždirbi, išleisk mažiau ir taip. Viskas. Ir, bet tas yra labai sunku, pasižiūrėjus žmonėm, ar ne, atrodo, kad vat, daugiau uždirbu, tai daugiau ir sutaupysiu. Kas dažniausiai būna, nu tai nueini ten daugiau drabužių nusipirkę, galbūt kažkokį būtą geresnį pasiėmė, automobilį geresnį, jo, tie poreikiai jie kyla. Ir labai svarbu yra tas pats kertinis momentas, tai iš pradžių išmokti gyventi su to, ką aš turiu šiandien ir gal netgi su trupučiu mažiau, nes man nebūtinai visko reikia. Taip. Ir jo, tai čia tavo pagrindinė ar ne tokia taisyklė, kaip gyventi, kalbant apie pinigus. Visiškai vienintelė taisyklė ir aš ją taikau visur, visada, visame kame, varsime, nuo drabužių, pramogų, viskas absoliučiai, kuo mažiau, tuo geriau. Taip. Maistas, viskas yra tikrai griežtai sekama mūsų šeimoje, kad išmesti nieko, viskas, varsime, būtų kuo labiau suplanuota. Tikrai tos dalykus labai planuojam. Labai svarbu yra taip. Planavimas, nes neplanuosi, niekur nebus. Taip, todėl, kad gyvenimas ir gyvenimo tempas, turiu meni, yra žiauriai didelis. Žmonės per viską dienoje, savaitėje, mėnesyje tiesiog kulviršiais verčiasi. Ir to laiko stoka labai mus, manau, paveikia. Ir mes išleidžiam daug daugiau, negu kad išleistume, jeigu mes turėtume ramesnį tą gyvenimo būdą. Aš jau grinai iš savo asmeninės perspektyvos sakau, kada skubi kažką pamiršti. Pavyzdžiui, jungt parkavimą. Gauni baudą, didelę baudą. Ir tik, kad tu ten, tarkim, 2 valandas ar net dirbai ir tu va, per vieną minutę praradai visus pinigus už tas 2 valandas. Uždirbtus, dėl to, kad skubėjai ir tavo galva atsilikus nuo tavo kūno. Kūnas bėga, galva ten. Taip. Lygiai tas pats vėl kažką ten pirkai, būna pas mus irgi šeimoje, nepasikalbam, nesuplanavom, vienas bananų ten krūvą nupirko, kitas grįžta namo su krūvą bananų ir kur tas bananas kišti dėti ir taip toliau. Taip. Ir visokių tokių kvailų dalykų atsitinka per skubėjimą ir nesuplanavimą. Jo, čia vat, būtent tas laikas, ar ne, tai jeigu mes, nes visi vienodai turi laiko, tik tai taip nutinka, kad vieni padaro daugiau, kiti padaro mažiau. Ir dažniausiai tie žmonės, kurie padaro galbūt daugiau, tai jie tiesiog susiplanuoja. Tu realiai paskiri, nu, kiek laiko reikia paskirti, aš irgi taip padarau sekmadienį, atsisėdu ir suplanuoju, ką mes valgysim. Net ir pasisodinu, vat, ar ne, šeimoje susėdam, ką tu nori valgyti. Fainai. Ta, paimam, susirašom. Nes vėlgi, kodėl tik aš turiu galvoti, ar ne, vat, nes namie gamini, tai tu vienas kaip ir, viskas sako, tu visi, ką jūs norėsit. Tai einam į parduotuvę, viską susiperkam. Ir atrodo, kad, okei, vienu kartu išleidi pakankamai didelę sumą pinigų, tai jau tada tu visą savaitę, tu taupai laiką, tu nesuki galvos, kad čia man baigėsi tas ir tas, ką mes dabar valgysim. Tu žinai, kad tau labai paprastai yra suplanuota taip. Ir pinigai sustaupo ir laikas ir streso nebėra. Va taip. Tu to, žinai, kaip, tarp kitko, va čia appsas yra pats labai paprastas, Google Notes. Jeigu jūs su vyru kartu einate parduotuvę, tai tu susirašai, pasišėrini ir tada yra tiesiog bendras sąrašas, kas ką pirko, kas ko nepirko ir gali, žinai, išimti, kad nesusidubliuotot. Nežinau, ar naudojat kažką panašaus. Ne, mes šiaip steng daug četinam. Kalbamės daug, bendraujam tiesiogiai. Taip. Vienas su kitu. Jo, nu va čia, kad iš parduotuvės, nes tikrai būna ir, žinai, ir vienas parneša, ir kitas parneša, taip. Ir tada bananų duona kept. Gerai susiplanavus, galima realiai, aš manau, 5 darbo dienas tikrai susiplanuoti į priekį. Mes šeimoje irgi visada penktadienį vakare būna kirvio vakarienė, iš to, kas realiai ten atliko, arba taip. Labai jau ten kažkoks išgalvotas, keistas patiekalas. Iš to, kas liko, nes nieko nebeliko. Ir man tas jausmas, pavyzdžiui, kitam žmogui galbūt nemalonu, tai visai nėra ko valgyti. Nu, tai čia toks vargo penktadienis. O man yra pasimėgavimas, man yra kaifas. Pasiekimas, kad tu... Mes visko reikėjo, viską suvalgėm, nieko nebuvo per daug, nieko neliko. Man tai yra va, tvarkos gerumo jausmas. Ir aš taip turiu jausis ir su sportu, ir su maistu. Ir su kitais darbais gyvenime aš turiu po darbo savaitės jaustis, kad aš padirbėjau,
pliusas, visur check, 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 done, viskas gerai. Taip, taip. Tada gali kokybiškai palsėti. Jo. Tai čia, ar sūnų, ir ne, sūnų turi, kaip jūs vat, jam ir projektuojat, ar ne, tą tokį vat, gyvenimo būdą su disciplina, su pinigų valdymu tam tikrų, su sportu, ar ne, nes nu, vis dėlto tai ir pati namuose daug sportuoja ir kartu vežiesi irgi, ar ne, kartais sportuoti, treniruotis. Šiaip labai retai visą tai vyksta, kad kartu mes dažniausiai turim visas grafikas mūsų yra labai griežtas, nes mes su vyru abu esam treneriai ir abu turim kartais dieną darbus, kartais vakarais. Tai grafikas yra žiūriai aiškus, griežtas, kurią valandą kur būti, kada ką paimti, kaip ką. Bet kalbant apie vat, vaiko ir laiko taupimą ir finansų tikriausiai taupimą, aš vat, noriu labai paminėti super gerą mintį, kuri man sukasi pastaruosius vat, mėnesius galvoje, klausantis savo klienčių moterų, kai jos pasakoja, kur jos sukiša savo laiką, ten ir pinigus, pavyzdžiui, ne? Jos sportuoja, tarkim, pas mane, aš turėčiau tikriausiai jų nesiųsti kitur, pasilikti tai. Savo klientą, bet tarkim, aš visada girdžiu, kiek laiko žmonės praleidžia veždami vaikus kažkur sportuoti, tada kažką veikia, greičiausiai kažką perka, išleidžia pinigus, ar net trinasi ten, tai parduotuvėse, tai kavinėse, dar kažką veikia aplinkui daro, tada važiuoja kitur, vėl sėdi kamštyje, vėl dega benzinas, dega laikas, ir žmogus nuvežė ten gerai vieną vaiką, ar ne? O jeigu du vaikučius ir skirtingas pusės kažkur tas sportuoja, tas tą veikia, ir tada mamai nelieka laiko savo sportui, arba jis turi būti trečias elementas, dar kažkada važiuoti, dar kažką daryti. Prasme, tai kuo daugiau jūs viską darysit šeimoje kartu, tuo bus geriau. Prasme, tu atvažiuoji vaiką, atveži žaisti tenisui, o tai kodėl tu tada to teniso nežaidi kartu kitam korte? Tada, taip, prasme, išnaudoti galimybės. Aš atvežiau vaiką ten į karate. Tai eik ir tu sportuok, kartu daryk. Ir su vaiku geras bus bondas. Taip. Ir tu pajudėsi, ką tu veiki tą vieną valandą, tavo ta valanda gyvenime, jinai eina į minusą. Taip. Nes tu arba sėdi mašinai čiatinį ir lauki, kol tavo vaikas, ir tų tėvų tokių sėdinčių paliai sienas prie būrelių pilna. Beprotiškai daug, iš tikrųjų, čia tas momentas, kai, o gal gali iš tikrųjų prisitaikyti. O tai kodėl tą vaiką atvežiai sportuoti? Taip. O pats nesportuoji. Taip. Ir tai kiekvieną kartą, kai nurodai pavyzdžio pats, vaikas irgi nesupranta, kodėl čia mane veža į tą sportą. Nes reikia vaikui sportuoti, o tai tu pats sportuoji. Nu, ne, nesportuoju, aš tipo skrolinu, kol mano vaikas sportuoja. Tai visada reikia prieš pastatyti, manau, ir tą gerą pavyzdį. Ir mes su vyru stengiamės irgi tos kontrolės pavyzdį ir diktuoti ir savo vaikui. Visada paminim, kad tam tikri dalykai irgi kainuoja, kas yra vertė tam tikrų dalykų, kad tu turi suvokti, kad yra darbas, uždirbami pinigai. Tikrai mes savo vaikui visą tai aiškinam ir neleidžiam jam galvoti, kad pinigėliai tai yra kažkokie debesėliai ir iš kažkur jie atsipučia. Nėra ir iš kažkur jie dings. Pinigų ne. Pas mus viskas yra tiesiog labai aiškiai. Yra darbas, tu privalai darbus atlikti, už darbus tu gauni pinigėlius ir pinigėlius reikia galvoti, kaip išleisti. Galvoti, kur nereikia išleisti ir kad kiekvienas dalykas gyvenime turi savo kainą ir tai yra normalu, todėl reikia užsukti vandenį, išjungti šviesą, pasistengti būti laiku vietoj, išsimiegoti, kad spėtum, tarkim, į troleibusą ir nereiktų tečiui tam vežti papildomai tave kažkur. Ar dar kažką, žodžiu, viskas turi būti atvirais dalnais ir visa informacija turi būti reali. Požiūriu. Jo, ir tikriausiai labai svarbu iš tikrųjų iškomunikuoti ir padėti tada ir vaikui suprasti, nes man atrodo dideliai daliai ir suaugusių žmonių kartais yra sudėtinga suprasti, kad jeigu aš kažko noriu, kad galimai kažką reikės paukoti. Ir čia, vat, pavyzdžiui, kalbant ir apie tavo varžybas, ar ne, nes nuolat sakau, kai tu dalyvai ir man tada atrodo nesuvokiama, tugi turi tiek daug atsisakyti. Ar ne? Per tokį ilgą laiką kol vyksta pasiruošimas, kad sudalyvautum, ar ne, tai tas, nu, geri dalykai, jie nevyksta, jeigu mes kažko nepaukojom, ar ne. Tai ar dabar planuoji kokias nors varžybas? Šiuo metu ne, bet galvoje jos visada yra, prasme, kabo tas
toks ta mintis, galimybė galbūt. Tai kol kas ne, nes norim pasidžiaugti paskutinę vasarą prieš mokyklą su sunami. Pasidžiaugti tai reiškia, kad vis tiek tas režimas, kaip sakai, kainuoja. Taip. Ir yra nemažai aukų, ką reikia paaukoti, ko reikia atsisakyti. Bet čia man asmeniškai, bet aišku, šeima tai irgi veikia. Ir visa šeima žino, kada aš ruošiuos ir kada nesiruošiu. Skirtingos mamos būna. Viena griežta, reikli, jautresnė tam tikrų momentų ten arčiau varžybų. Kitu metu aš esu toks atsipalaidavęs, daug žmogus labiau ir lankstesnis ir netoks griežtas ir mažiau savei prieki statantis daugiau kitų šeimos narius, gal taip toliau. Mm-hmm. Tai va, tai galbūt kitą rudenį, galbūt kitą pavasarį. Taip. Dar kol dar galvoju, kad galiu, tai leidžiu savo apie tai galvoti. O kaip, kol galiu, tai ar yra kažkokia riba, kai jau nebegalėsi leisti savo psichologiškai, ar labiau fiziškai, ar ką turi mintį? Jo, yra ir fiziniai dalykai, aišku, ir amžius, ir fiziniai dalykai, ir noras tam palikti kažkokį, ta prasme, palikti kokius metus ar ne tam dalykui. Mm-hmm. Nes tai yra ilgas laikas. Taip. Nueiti iki scenos nėra sunku, ta prasme, tu gali visai greitai nueiti, bet tarkim, ypač ruošiantis tai kategorijai, kurią aš ruošiuosi, tai yra ilgas etapas, būna ta didelė banga. Banga, viršus bangos būna vis laiką, kada tu augini masę, raumenis, o tas nusidžiovinimas jau būna, jis nėra ilgas, jis yra 4 ten kokį mėnesį. Taip. Bet čia labai panašiai kaip su investavimu. Mes, žinai, tu ilgai ruošiesi, tu planuoji, turi kažkokį galutinį tikslą ir tada po truputėlį pusę metų, ar ne, kartais gal net daugiau tikriausiai tas pasiruošimas vyksta. Mm-hmm. Taip, stengiasi, darai, kažką planuoji, kol pasieki tą savo rezultatą. Šiaip, ar investuoji pati? Ne. Ne. Ne, kol kas tai tik tai, sakykim, kad šeimoje stengiamės išleisti kuo mažiau ir to pasakoje sutaupyti. Taip. Turim tam tikrų svajonių, aš vadinu svajonėmis, ne tikslais kol kas, svajonėmis, ko norėtume, paplanuojam su vyru savo gyvenimą 5 metus į priekį, 10 metų į priekį ir tikimės, kad mūsų šalis ir viskas gali planuoti į priekį, nes vis tiek visada visi turbūt pagalvojam, kad ką mes planuojam, tai viskas gali, nežinau, pasikeisti, bet tikimės, kad niekas nesikeis ir viskas bus gerai. Visada ta teigiama nata gyvena, tikrai paplanuojam, ko norėtume, kaip norėtume gyventi po 5 ir po 10 metų. Mhm. Tai, va, tai yra ta svajonė ir link jos kažkiek stengiamės atsidėti kiek galim ir stengiamės savo toj dabartį, kiekvienoj dienoj irgi kuo kukliau, kuo minimalistiškiau gyventi, nes tada daugiau galvoje yra tvarkos. Kuo daugiau visko turim, kuo daugiau visko norim, kuo daugiau visko darom, tuo daugiau chaoso atsiranda. Taip. Kuo darom mažiau, tiksliau, tuo padarom geriau ir sutaupom daugiau. Taip. Nu čia, jo, turėtų būti, žinai, dabartiniam pasauliu, kai mes tiek daug visko turim ir galim, suvokti, kad nebūtinai man visko reikia, jeigu aš galiu. O čia tas, aš noriu, bet ar man reikia? Nebūtinai. Na ir tada, ar ne, kažkaip ramia širdim nueiti, kad pasilikti ties to, ko iš tiesų man reikia. Taip. Mums iš tikrųjų labai netaug reikia. Taip, nu, pavalgiai, apsirengiai, turi šeimą, ar ne, laimingas ir... Mums iš tikrųjų tiek maisto atžvilgių, pavyzdžiui, ar ne, tikrai nedaug reikia. Tikrai mums nereikia eiti ten kur nors vis laiką fancy, out ir valgyti, pavyzdžiui, kažkokius sušius, ne? Taip. Žiūrint atgal, kas tai yra, tarkim, baltymų šaltinis ir angliavandenių šaltinis, tai lygiai taip pat mūsų lėkštėje gali būti pati energetinė forma, paprastas patiekalas už 3 kartus mažiau. Taip. Dar turiu tokį klausimą, ar tu esi pastebėjusi, va,
ir su sveikata, aš manau, mes po truputėlį dabar tobulėjam ir savo finansais pradedam labiau domėtis, tobulėjam, ar ne, kažkokį norim turėti būti sveikesni, turėti daugiau arba labiau išmokti valdyti, pavyzdžiui, savo pinigus, norim turėti tą sporto discipliną. Ar tu esi pastebėjus santykį tarp to, kad žmonės, kurie labiau domisi savo finansais, jie labiau domisi ir savo sveikata, ir savo mityba, versus, kad žmonės, kurie galbūt neturi tiek daug tos finansinės edukacijos, kad ir kitose srityse galimai trūksta, ar ne, tų žinių? Be abejonės, dalykai, kuriuos mes gėlinamės, mus ir padaro geresniais toje srityje. Tai tarkim, jeigu aš visą laiką galvosiu noriu ir trauksiu po kupiūrą ten iš piniginės, ne, aš po kiek laiko tik pasižiūrėsiu, kad ten tuščia. Nu, ir aš net nepajutau, kaip tai atsitiko. Taip. Tai lygiai tas pats yra su maistu. Jeigu aš visą laiką valgysiu, ko mano akys nori, negalvosiu, ar pavalgiau, oi, nevalgiau 8 valandas, nu tai dabar pavalgysiu 3000 kalorijų per vieną užsėdimą McDonald'e, nes žiauriai išalko, ar ne? Tai aš nepajusiu, kad va, jau po kelių ten mėnesių aš turiu arba sveikatos problemų, ar ten viršsvorio, tarkim, o gal ir tu krito žiauriai svoris. Visi tie kardinalūs pokyčiai yra nesveika kūnai. Lygiai tas pats ir su judėjimu, aš tarkim galvoju tik apie darbą, aš galvoju tik kaip psichologiškai pavargau, grįžtu namo, išsilydau sofoje ir paskrolinu ir tada šliaužiu miegot. Ir aš suprantu, kad okei, okay, aš va dabar 5 dienas per savaitę nebuvau lauke, ilgiau negu ten nuo mašinos iki aikštelės arba dar kažkur jau nuo pastato iki pastato. Ir aš grįnam ore nebuvau, aš pati vat save irgi ant šitų dalykų labai dažnai pagaunu. Ir reguliuoju, per prievartą susiplanuoju lauke pabūti, pasivaikščioti, tarkim, kažkiek laiko, jeigu žinau, kad, tarkim, mano yra žiauri busy diena, ir aš su mielu noriu, paimčiau ir su mašina nuvažiuočiau ten nuo taško A iki taško B, bet aš palieku mašiną ir per prievartą einu lauku. Nes reikia... Nes reikia daryti žingsnius, reikia pabūti lauke, reikia rūpintis dalykais, kurie yra mums svarbus. Taip. O finansai svarbus yra, sveikata svarbi yra tiek psichologinė, tiek fizinė. Ir be šitų dviejų dalykų atsiranda ir problemos į kitą pusę. Ta prasme, kai blogai su finansais, tu pradedi blogai ir valgyt. Prasme, stresuoji, valgai nesąmonės arba nevalgai stresuoji. Tada būni piktas, nenori rūpinti savim ir viskas griūna. Ir atvirkščiai, jeigu tu savim nesirūpini, negalvoji, ką valgai, nejudi, tavo irgi psichologinė situacija prastėja, tada ir tavo darbingumas prastėja ir tavo rezultatai su finansais irgi prastėja. Tai žodžiu, visas ratas užsidaro. Taip, taip, reikia visur žodžiu stengtis ir daryti dalykus, kad vat, pamatyti tą galutinį tikslą galiausiai. Išeiti pasivaikščiot, nu tikrai kartais atrodo fainiau ant sofas pasidėti ir nieko taip nepadaryti, bet tada pagalvoju, o kas bus o ten po 2-3 valandų, kaip aš jausiuosi. Taip. Nu ne, eini lauk, eini ir sveiką maistą valgai ir eini pasivaikščioti ir... Skamba sunkiai. Skamba sunkiai, bet aš va dabar galvoju, net esu tau kažkada rašiusi, man atrodo, gal praėjusią vasarą kalbėjom, kad kaip man susiplanuot, kaip man dabar iš disciplinos tu padarai tokią rutiną ir aš dabar suvokiu, kad jeigu aš bent truputį nepajudu, kad aš būsiu žiauriai pikta ir man bus labai blogai ir aš daugiau patirsiu psichologinio streso, to vat vidui nerimo, kad aš nepasportavau, nes aš po sporto jaučiu, kaip pasikeičia mano ta savijauta. Ir tai va tas man yra vienas iš streso valdymo būdų, būtent sportas, tu išeini, pasportuoji, nusiramini ir tada viskas labai gražiai šiaip gyvenime dėliojasi. Labai faina. Ir su maistu tas taip, pats. Čia labai, labai faina dalyka, manau, mes visi tą esam savyje atradę, kartais gyvenime atrandam, kad taip reikia kurį laiką priversti save ir suplanuoti tam tikrus dalykus, atlikti per prievartą, po kiek laiko jie tampa nebe to jau režimo sekimu, bet įpročiu, paprasta rutina, kaip sakai, ir tai nebereikalauja mums jokių pastangų, kas yra žiauriai cool. Taip. Varsime, tu nebegalvoji, kad aš vargstu, nes aš stengiuos padaryti žingsnelius, ar ten stengiuos treniruoti, nueiti ir taip toliau. Ne, aš jau nebevargstu, aš dabar jau to noriu, man dabar tai jau yra daily basis, kaip pasikaut lovą, kaip išsiplaudantis.
aš nejaučiu galvo, o dieve, man vėl dantis reikia plauti, dabar su manu eini ir darai, tiesiog, paprastai. Ir viskas tikrai taip atsitinka, aš tiesiog prisiekiu, tikrai taip atsitinka, tai įsilydo į tavo gyvenimo būdą ir tu to nebejauti ir tai nebepasidaro tau kažkokia našta likti. Įprotis ir įgūdis. Taip. Tiesiog. Ir tie dalykai dedasi, kuo daugiau tų gerų įpročių, tuo jumi geriau jaustis. Ir po kiek laiko tu gali palyginti save prieš ir po, ir tu matai, kad tu paprastai, ramiai, darydamas dalykos, kurių reikia, kad kokybiškai žmogus jaustusi, tu tiesiog pakeiti save ir pasidarai kitas žmogus visai. Taip. Tai dabar, jeigu galėtum įvardinti, pavyzdžiui, kokius 3 patarimus, kokius duotum žmonėm, kad pavyktų jų norimus įpročius užlokinti, užrakinti, kad ar apie finansus, ar apie sveiką mitybą, ar apie sportą, ar apie, nežinau, tiesiog planavimo tą discipliną. Ką siūlytum padaryti? 3 momentai. Pirmą dalyką patarčiau, tai tikrai susiplanuoti. Ką susiplanuojam, tą padarom. Ką paliekam fantazijai ir interpretacijai, dažniausiai nepadarom per visą savaitę. Tai tikrai susiplanuoti, man, pavyzdžiui, asmeniškai tikrai labai patinka net ir susirašyti dalykas, kuris nyksta mūsų. Taip, aš irgi užsirašymas su lapeliu būnai per tą tuveiną. Jo, tai aišku, ten telefonė, screenshotai, įkalbė, daug visaip, kaip mes vengiam to, bet iš tikrųjų ta akis, ranka rašanti tikrai nusėda mintis. Taip. Susiplanuoti pirmas dalykas, labai svarbus. Antras dalykas tikrai pradėti nuo paprastų dalykų. Paprasti dalykai. Vietoj kofeino, pavyzdžiui, kavos ar ne, už 5 eurus, tarkim. Išgerti kavą namie ir, pavyzdžiui, arba pasimti kavą išsinešimui iš namų, termosą nusipirkti. Paprastus dalykus. Pradėti ne nuo, nežinau, muscle upų iš Instagramo video, kokių tenai super amazing pratimų, kurie nesigauna ir darau bet kaip, bet pradėti nuo paprastų bazinių pratimų, pasisamdyti trenerį, kuris parodytų, kaip 5 pagrindinius pratimus atlikti techniškai tvarkingai, taip. Nesidėti štangų, nes fancy nusifilmavus atrodo ir bet kaip darau, padaryti paprastą su savo kūno svoriu, išmokti tvarkingai, tarkim ar ne, taip, pradėti nuo paprastų dalykų. Ne nuo kažkokių didelių, gražių ir taip toliau. Ir po to viską po biškį bildinti. Taip. Ir trečias dalykas būti lankščiam. Reiškia, lankstumas tai nėra, kaip pasakyti, išsisukinėjimas iš tos situacijos. Lankstumas yra suvokimas, kad kai aš savo sukurtas taisyklės pats sugadinu, tą momentą mano sistema nenusikirpo, bet buvo vienas, pup, nebuvo ir vėl tęsis. Na? Taip. Reiškia, kad jeigu aš kažką netyčia ten išleidau, padariau kažką, vėl aš toliau gražiai susikaupiu ir vėl stengiuosi gražiai savo finansus tvarkyti. Vieną treniruotę praleidau, nenuėjau, nieko. Kitą dieną aš eisiu į treniruotę ir vėl viską lygiai taip padarau. Nemesti visko ir mitybos lygiai taip pat. Nemesti visko dėl to, kad vieną momentą aš kažką padariau negerai, nenukelt kitam pirmadieniui, kitam mėnesiui. Nenubausti savęs. Ne. Nenubausti savęs. Būti lankščiu. Prasme, dabar taip. Suvalgiu daugiau, suvalgysiu vakare mažiau. Žinau, kad vakare prisivalgysiu, visą dieną stengtis mažiau valgyti. Žinau, kad savaitgalį jau ten sėdėsiu mašiną iš 8 valandas. Daugiau pajudėti iš ryto prieš mašiną arba iš vakaro pasidaryti intensyvesnę treniruotę. Žodžiu, atrasti balansą. Taip. Suvokti, kad suklydus nereikia viską sustabdyti. Taip. Ok, super. Aš manau, kad tikrai, tikrai kažką galėjo žmonės pritaikyti. Ir dabar dar klausimas, ar pas tave galima dabar užsirašyti privačiom treniruotėm grupiniam, kur tave rasti, pasidalink? Tai dirbu dabar aš reformatę, asmeninę trenerę. Šiuo metu vietų nėra. Ok. Ir sezonas truputį trumpesnis šiemet, bet nuo rugsėjo tai tikrai bus labai kviečiu prisijungti sportui kartu. Prieš rugsėjį pasiruoškit, nelaukit taip ilgai. Suplanuoti laiškelį jo. Taip. Gerai, ačiū tau labai, Justa. Ačiū. Ačiū.